Šiandien naujienų laidoje Infostudija žiūrėkite. Jaunieji miestiečiai minėjo Laisvės gynėjų dieną. Šiaulių rajone prisiminti sausio 13-osios įvykiai. Šiauliečiai kviečiami suskupti prisijungti prie renovacijos proceso. Labas vakaras, kaip ir kiekvieną darbo dieną su jumis laida Infostudija. Kviečiame apžvelgti šios dienos aktualijas. Ankstyvą rytą jaunieji miestiečiai rinkosi skvere prie savivaldybės, kur minėjo Laisvės gynėjų dieną. Skambant dainoms apie Lietuvą ir degant žvakiams buvo prisiminti faktai apie dieną, kuri vyko prieš 32 metus. Taip pat buvo pagirbti žuvę Laisvės gynėjai. Ankstų rytą Šiaulių miesto mokyklos, įstaigos ir organizacijos rinkosi skvere prie savivaldybės paminėti Laisvės gynėjų dieną. Jaunieji miestiečiai degė žvakes, prisiminę žuvusius, giedojo himną. Jų pasiteiravome, kas jiems yra laisvė. Laisvė yra, kad mes esam džiaugus už, kad mes laisvė esam, kad mus nieks nebepola ir jie, mes esam laimingi. Jo. Man laisvė yra, kai įsilaisvinom iš kitų blogų šalių. Man laisvė yra kaip, toks, kad mes nesam už okupuoti, mes esam laisvi ir mes galime daryti, kaip norim, niekas mums nevaldo. Laisvė tai yra, kai niekas nepuola to šalies ir kad jis visai ramiai gyvena. Būti nepriklausomam, turėti savo tikslus ir nepriklausyti gyvenimo kažkam kitam, o savo. Man yra laisvė kalbėjimo, kad galėtum kalbėti, išsakyti savo nuomonę, kad galėtum pasipriešinti, kas manai yra netiesa. Tiesiog Lietuvos vienybė iš tikrųjų, kad galime laisvai savo nuomonę reikšti ir galime laisvai keliauti. Šventėje dalyvavę Šiaulių miesto savivaldybės atstovai taip pat atsakė į klausimą, kas jiems yra laisvė. Galbūt visų pirma, kai gali nebijoti. Kai gali nebijoti, kad kažkas išspirs duris, kai gali nebijoti eidamas į darbą ar iš darbo. O gero, tai yra pagrindinis dalykas. Tiesiog nebijai, tiesiog gyveni. Tiesiog va tokia va diena. Atsikeli, eini, daugybė įvykių ir tu tuose įvykiuose nebijai. Man čia yra laisvė. Laisvė kalbėti, laisvė ir nepriklausomai. Kai klausėt, ką galvoju, tą ir sakau. Bet šiandien turbūt daugiau ne apie laisvę ir nepriklausomybę, o labiau apie atmintį. Kad tos dalykus reikia prisiminti ir labai gerai suprantu žmonės, kurie jaunesni negu 32 metai. Jie tiesiog privalo tikėti, pasitikėti, kad mūsų istorinė atmintis yra gyva. Ir tie visi seni įvykiai nebereikalo įvyko. Tai yra žmonių susitelkimas, žmonių vienybė, būtent ir atnešė žodį laisvę, nepriklausomybę. Ir šiuo atveju šiandien aktualu matyti kalbėti ir apie mūsų brolišką tautą ukrainiečius, kaip yra jinai sunkiai iškovojama, taip kad branginkime laisvę. Kasmet sausio 13-oji mums primena iškovotą pergalę Lietuvos laisvė ir jos didvyrius, laisvės gynėjus. Tegul istorijos perdavimas jaunosioms kartoms tampa paskata kasdien kurti vis geresnę Lietuvą. Lietuvos laisvės gynėjų diena buvo minima ir Šiaulių rajone. Apie tai plačiau reportaže. Sausio 13-oji Lietuvos laisvės gynėjų diena Šiaulių rajone prasidėjo tradicinė akcija Atmintis gyva nes liudija, kai rajono įstaigos įmonės gyventojai 10 minučių languose įžiebė atminimo žvakeles. Pavenčių mokyklos daugiafunkcijo centro pradinių klasių mokiniai dar neišaušo susirinko prie mokyklos erdvėje degančio laužo. Čia buvo prisiminta sausio 13-oji, kruvinoji ir Lietuvai lemtinga diena, kai žmonės apgynė laisvę Lietuvą. Jau turbūt, jei nepameluosiu, kokius 6 metus, tikrai mes šitaip minime laisvės gynėjų dieną. Degame laužą, vaikai šoka, dainuoja ir visada geriame arbatą. Vaikai supranta,
kas tai yra pilietiškumas, supranta, kas tai yra laisvė, supranta, kas tai yra žmogus, kas tai yra pagarba žmogui. Ir visą tai iš tikrųjų mes privalome ugdyti. Akcijoje vaikai dainavo patriotinės dainas, šoko, šildėsi karšta arbata. 10 valandą Kuršėnų švento Jono Krikštytojo bažnyčioje monsinjoras Vytautas Kadys aukojo šventas mišias. Savo kalboje monsinjoras prisiminė sausio 13-osios įvykius, kada mūsų tėviniai buvo iškilęs pavojus. Tačiau mūsų tautos ryštas, pasiaukojimas, žmonių susitelkimas leidžia šiandien mums būti kartu. O šventų mišių gausus būrys kuršėniškių susirinko prie atnaujinto Vyčio paminklo, kur monsinjoras Vytautas Kadys pašventino atkurtos Lietuvos valstybei 100 skirtą bronzinę lentelę dedikuotą 1918 metais įkurtam Kuršėnų valsčiui ir pirmam išrinktam Kuršėnų valsčiaus seniūnui mokytojui Julijonui Marčiui. Susirinkusius pasveikino Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras, Šiaulių rajono sausio 13-osios brolijos pirmininkė Ada Grakauskienė. Buvo sugiedotas Lietuvos valstybės himnas, prisiminti žuvę sausio 13-ąją, uždegtos žvakutės, padėtos gėlės. Po minėjimo Šiaulių rajono savivaldybės Vytauto Vitkausko viešojoje bibliotekoje Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro instrumentinė grupė vadovaujama Algimanto Jono Bartašiaus atliko klasikinių kūrinių koncertą. Apie sausio 13-osios įvykius iliustruotą pasakojimą perskaitė bibliotekos vyresnysis bibliografas Laurynas Šiauberis. Prisiminimų rytmetis baigėsi prie arbatos puodelio, dainuojant ano laikmečio dainas. Sausio 13-ąją laisvės gynėjų dieną žvakelių ir laužų liepsna nušvito visose Šiaulių rajono seniūnijose. Prieš 32 metus sovietų kariuomenės daliniai šturmavo Vilniaus televizijos bokštą ir nužudė ar sužeidė 10 laisvės gynėjų. Apsiginklavę dainomis ir tikėjimu, Lietuvos žmonės gynė savo šalies nepriklausomybę. Toje minioje dalyvavo ir Radviliškio krašto gyventojai. Nuo sausio 13 dienos įvykių Vilniuje prabėgo 32 metai. Ši diena vis dar atsimenama kaip tragiška ir prisimename, kodėl esame laisvi. Lietuvos žmonių ryštas gintis sustabdė agresiją, o prie to prisidėjo visi lietuviai, nesvarbu kur gyvenantis ir kuo užsiimantis. Tai buvo visos Lietuvos lemtingi įvykiai. Atrodo, kad tie visi įvykiai buvo vakar, kadangi man pačiam teko tiesiog aktyviai dalyvauti būtent šitos dienos metu visoje veikloje. Ir man, kada prisimenu sausio įvykius, toks truputį nuoskauda širdyje atsiranda, kad lyg tai sausio 13 vyko tik Vilniuje. Sausio 13 įvykiai vyko visoje Lietuvoje. Sausio įvykiai vyko ir Radviliškyje, ir Šiauliuose, ir Vienkiemyje, ir kaimelyje. Sausio įvykiai buvo visur. Ir jeigu ne mūsų susitelkimas, jeigu ne mūsų bendras toks nusiteikimas kovoti už nepriklausomą Lietuvą, tai turbūt Vilnius būtų vienas neištempęs šito dalyko. Įvykių metu laisvės gynėjai turėjo grafiką, kurio laikydamiesi laukė rusų agresijos. Tuo metu visos savivaldybės mes turėjome grafiką, kuriomis dienomis kviečiam atvykti į Vilnių. Radviliškio rajonui buvo paskirta sausio 16 diena. Ir tada ieškojo autobusų, toks laikmetis dar buvo, kad tada turėjo ir įmonės, ir buvę kolūkiai, turėjo po lazą, pazą autobusus, ir man teko perskambinti visiems, ir tada atsimenu, gal 14 autobusų kolonai pajudėjo iš Radviliškio, porą ar tretą prisijungė iš Baisogalos, porą tretą iš Šeduvos prisijungė autobusai ir tokia kolona. Anksti rytą, 16 dienos, mes pajudėjome į Vilnių, aš važiavau priekyje, su policija žiguliuke sėdėjau, iš paskos važiavau greitoji pagalba ir taip Radviliškio delegaciją nuvykome į Vilnių, būtent atlikti
tą, sakykime, atsišaukti į kvietimą, budėti prie aukščiausios tarybos. Ir tada būtent kaip tik tą dieną vyko laidotuvės žuvusių prie bokšto ir mes visi buvome prie katedros nuėję, kada karstai išnešami iš katedros buvo. Taigi tie įvykiai, ta dvasia, tie laužai prie aukščiausios tarybos, ta karšta arba ta sumuštinė. Tikrai po šią dieną gerai prisimenu juos ir ta tokia nuotaika, kuri tada vyravo, ją sunku perteikti. Vienybė. Būtent už tai būtų galima padėkoti visiems, kurie buvo, budėjo ir stengiasi už Lietuvos nepriklausomybę. Aš dėkoju ne tik tiem radviliškiečiam, kurie važiavo organizuoti. Mūsų radviliškiečio labai daug kas važiavo ir individualiai, ir šeimomis, ir ne tik šeimomis, ir medicinos darbuotojai buvo prie bokšto, ir net tą naktį budėjo pažįstami žmonės ten prie bokšto, kada vyko ten tie krovinėjai dalykai. Taigi radviliškiečiai įsijungia kaip ir visa Lietuva. Ir vėl grįžtų prie to, kad vis dėlto šitie įvykiai vyko ne tik Vilniuje, šitie įvykiai vyko visoje Lietuvoje. Visa Lietuva praėjus 32 metams po pasiektos pergalės prieš agresiją prisimena šį istorinį įvykį su viltimi, kad visa tai niekada nepasikartos. Sausio 13-oji. Pastaruoju metu pakilusios energijos kainos gyventojus verčia ne tik taupyti, bet ir ieškoti būdų, kaip mažinti sąskaitas už šildymą. Vis daugiau gyventojų supranta, kad vienas racionaliausių sprendimų – renovacija. Tačiau norintis ją pradėti artimiausiu metu, turėtų suskupti. Šiauliuose Stasio Šalkausko gatvėje jau kelerius metus visų akį traukia keletas modernių renovuotų daugiabučių. Renovacijos darbai šiuo metu vyksta ir gretimame name. Pastaruoju metu pakilusios energijos kainos gyventojus verčia taupyti ir ieškoti būdų, kaip mažinti sąskaitas už šildymą. Žmonės vis sparčiau pradeda suprasti, kad vienas racionaliausių sprendimų – renovacija. Visgi norintis prie šio proceso prisijungti turėtų suskupti. Mat šį kartą pasirengimo procesas kaip niekada trumpas. Jau praeitų metų gruodžio mėnesį pirmom dienom atsirado 9 kvietimas, kurio mes ilgai laukim. Tai ir ribotas laikas, kada mes turime investicinius projektus patvirtintus pateikti apai. Tai iki balandžio 14 dienos. Tai kaip suprantom, dienos bėga, laikas yra ne mūsų pusėje, tai būtų kitų patalpų savininkai, kurie norėtų daugiau būti renovuoti, turėtų suskupti, pasidaryti susirinkimus, nusipirkti, pritarti būtent renovacijai ir inicijuoti investicinių projektų pirkimą. Šį kartą numatytos ir kiek kitokios sąlygos. Romo Janušonė nepažymi, kad nors jų nėra labai daug, į jas derėtų atkreipti dėmesį. Finansavimas pasikeitė šiek tiek, tai yra 50% bus kompensuojama būtent šildymo sistemų, tai kas susiję, 30% atsinaujančioms energinėms priemonėms, 30%, bet yra sąlyga, kad namas turės pasiekti B klasę. Jeigu nepasieks B klasės, tuomet dėja tų 30% galima netekti. Bus tik lengvatinis kreditas su 5% ir fiksuotų laikotarpių. Tai šiuo metu reikia atkreipti dėmesį, kad priemonės turės priimti gyventojų investuoti maksimaliai visas. Tai kažko tai atsisakyti dėja bus nenaudinga, nes turėsime pasiekti B klasę. Kaip rodo praktika, dėja, bet niekas nepinga. Nors skylėti pastatai energijos taip pat nesutaupys. Tad kol dar yra valstybės parama, gyventojai turėtų pasinaudoti šią galimybę. Netrukus kriminalai ir orų prognozė. O aš noriu priminti, kad šiandien paskutinės valandas skaičiuoja ne tik penktadienis, pažymėtas 13 skaičiumi, šiandien taip pat ir mėnulio pilnaties pabaiga. Tikiuosi, ši diena jums buvo sėkminga. Na, o šeštadienį ir sekmadienį turgaus dienos, tad po turgaus lankymo savaitgalį nepamirškite ir Šiaulių televizijos programos. Beje, sekmadienio popietę kviečiame į Kiemturgį. Taip nuo seno buvo vadinama galimybė užsidirbti savo kieme. Laidoje Kiemturgis senosios tradicijos atgyja, pasakosime, kur dažniausiai savo dirbiniais prekiauja kuršėnų tautodailininkai. Gražaus savaitgalio su mūsų kanalu.
Ketvirtadienį apie 16 valandą bendruoju pagalbos numeriu 112 pranešta apie uždūmintas patalpas viename iš Šiaulių miesto prekybos centrų. Atvykus ugniagesiams paaiškėjo, kad vienoje iš čia veikiančių kavinių užsidegė indas su aliejumi. Dalis ugnies pateko į gartrukį, o iš ten į visą sistemą. Įvyko uždūminimas. Įvykio metu suveikė signalizacija bei automatinė gaisro gesinimo sistema. Žmonių evakuoti neprireikė. Šiuo metu vyksta tyrimas. Bus aiškinamasi, kaip buvo eksploatuojama ir laikomasi gamintojų reikalavimų, bei kiek buvo pažįstos gaisrinės saugos taisyklės. Labas, ką veiki? Jam pasakyt? Labas, kaip gyveni? Aš jūs labai myliu ir tiesiog norėčiau pas jūs gyventi. Gal kad suteiktų tą laimę, kurios aš negavau? Tu bet gal į gyvenimą labiau žiūrėčiau. Kitoks, pavyzdžiui, kambaris. Kiti namai. Gal pajusčiau tai, kas yra, ta prasme, aukti šeimoj. Padėkime išpildyti vaikų slaptas svajones. Tapkite globėjais ir įtėviais. Vasario 5-ąją Šiaulių arenoje paramos koncertas Padovanok Milanai gyvybę. Koncertuos Gabrielius Vagelis, Merūnas Gabalis, Katažina, Sipavičius, Manas, Kitava, Starošaitė ir Žvagulis, Radži ir Žvaigždė staigmena. Vedantieji, žavingieji Gabrielė ir Modestas. Bilietai ticketmarket.lt. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tus kojus, visai neklausu. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8-800-820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Organizacija Gelbėkit vaikus prašo padėti Ukrainos vaikams, nukentėjusiems nuo karo. Kviečiame aukoti nurodytais numeriais. Paskambinę numeriu 1415 paukosite 10 eurų, 1486 3 eurus. Savaitgalį laukia šilti, bet vėjuoti orai. Artimiausia naktis bus debesuota ir lietinga visoje Šiaulių apskrityje. Radviliškyje, Pakruojyje ir Kelmėje numatoma daugiausiai kritulių. Termometrų stulpeliai rodys 4-5 laipsnius šilumos. Pūs nepastovios krypties vėjas, kurio gūsiai gali siekti 9 metrus per sekundę. Šeštadienis išauš apniukęs visoje Šiaulių apskrityje. Termometrų stulpeliai rodys 5-6 laipsnius šilumos. Į dieną visoje Šiaulių apskrityje gali pasirodyti nedidelis lietus. Pūs pietvakarių krypties vėjas su gūsiais iki 12 metrų per sekundę. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį dangus bus apniukęs, kritulių nenumatoma. Termometrų stulpeliai rodys apie 3 laipsnius šilumos. Vėjas pūs iš pietų 5 metrų per sekundę greičiu. Sekmadienį išaušus Šiaulių apskrityje pasirodys šlapdriba su lietumi. Vėjas taip pat įsismarkuos, pūs iš pietų su gūsiais iki 18 metrų per sekundę. Termometrų stulpeliai rodys 2-4 laipsnių šilumos.